Iš atostogų parsiveža visokių įdomių dalykų, kartais dingsta lagaminai. Tai ar parsivežat, pavyzdžiui, kriauklių, koralų, kokiu nors? O tu, Rolandai, neparsiveži ir žemį, ir smėlių, ne, ir akmenų, ir kriauklių? Nes pasirodo, kad negalima. Ir jeigu iš atostogų parsivežėte kriauklių, koralų, kaktusų arba, pavyzdžiui, gyvačių užpiltinių, galite tiesiog jų netekti ir dar gauti baudų. Nes norint įsivežti nykstančių laukinių augalų, gyvūnų ar arba dirbinių, reikia turėti specialius leidimus. Taip, bet aš nemanau, kad tos mažos kriauklytės, kurios yra ten pabirusios kažkur prie to vandens. Aha. Lietuviai ekonominiai situacijai gerėjant tokių leidimų kasmet nuperka vis daugiau. Dažniausios prekės tai yra prabangus gaminiai iš krokodilo odos. Agnės Vederytės reportaže pamatysite ir batus iš varano odos. Šie batai iš Šri Lanko ir Azijoje paplitusio didžiulio driežo vandeninio varano odos dabar muitinės mokymo centro eksponatas. 5 poras tokių batų muitininkai aptiko Kauno oro uoste, patikrinę siuntą iš Japonijos. Kadangi avalynė įvežta be specialių leidimų, ji konfiskuota. Muitininkai pasakoja, kad panašiose situacijose turistai dažnai atsiduria dėl nežinojimo. Dažnai turistai nori atsivežti kažkokį suvenyrą gražų, susikundo gražiais karoliais iš dramblio kaulo ar iš koralų, tačiau be leidimo jų negalima įvežti. Grįždami iš atostogų, lietuviai į lagaminą dažnai įsideda didžiulių kriauklių, koralų, laukinių kaktusų, nevagydančių gyvačių užpiltinių ar dirbinių iš krokodilo odos. Tokių daiktų parsivežti galima tik su viena sąlyga. Būtinas leidimas nurodytas nykstančių laukinių augalų ir gyvūnų tarptautinės prekybos konvencijoje saitės. Taip pat reikia įsitikinti, ar dokumentas nesuklastotas. Geriau tikrai įsitikinti, kad perka iš legalių prekybos vietų, kad gauna tikrus leidimus, saitės leidimus. Nes pasitaiko, kad nelegalios įvairios krokodilo auginimo fermos, pavyzdžiui, nelegalios, išduota klastotus sertifikatus ir žmogus susiduria vėl su problemomis. Tai tikrai reikia labai atidžiai patikrinti, viską paklausti. Ir geriausias tai patarimas nepirkti iš nežinomų asmenų, iš turgaviečių. Specialius nykstančių augalų ir gyvūnų tarptautinės prekybos leidimus Lietuvoje išduoda aplinkos apsaugos agentūra. Kasmet jų skaičius auga. Šiemet tokių leidimų išduota apie 150. Dažniausiai lietuviai įsiveža laikrodžių su krokodilo odos apyrankėmis, batų ir rankinių iš krokodilo ar pitono odos, taip pat medžioklės trofėjų. Saitės importo leidimų ar saitės eksporto leidimų skaičius priklauso nuo to, kaip minėjau, kokia tai yra ekonominė padėtis. Ir tai yra vis dėlto, pasakyčiau, prabangos prekė. Nes visi tie nykstančių floros ar faunos rūšių gyvūnai ar jų gaminiai, produktai iš jų pakankamai brangiai kainuoja. Saitės konvencija galioja daugiau nei 160 valstybių. Lietuva ją ratifikavo 2002 metais. Į konvenciją įtrauktos laukinės faunos ir floros rūšys, kurioms grėsia arba gali grėsti pavojus, arba kurios yra tokios retos, kad dėl bet kokio masto prekybos kiltų šių rūšių išnykimo pavojus. Todėl, pavyzdžiui, net viena koralo šakelė turi būti saugoma. Skaičiuojama, kad vienu metu vien tik vokiečių pasaulyje yra maždaug 8 milijonai keliauja. Tai jeigu kasdien 8 milijonai nusilauž po šakelę, tai net nežinau, pats didžiausias sodas iš karto liks dykynė. Tai mes tiesiog negalime daryti jokių išlygų. Gamta yra be galo jautri, ji tikrai yra praradusi daugelį savo populiacijų. Be leidimo įvežus nykstančių augalų, gyvūnų ar gaminių iš jų gresia ne tik konfiskavimas, bet ir bauda nuo 28 iki 289 eurų. Agnė Vederytė, Vidmantas Beržinis, Vilnius.